Tai, kas svarbiausia apie mano miestą, laidoje Gyvas miestas. Kiekvieną trečiadienį 14.30, kartuojama ketvirtadienį vakarais bei savaitgaliais. Sveiki, bičiuliai, studijoje prie mikrofono Liudas Ramanauskas, ir nors vasara atostogų metas, bet gyvenimas nestovi vietoje, šiandien mes kalbėsime apie seniūnaitijas Alytuje. Jų yra 14, štai Liepos mėnesį vyko rinkimai, naujų seniūnaičių rinkimai 13. Deja, ko gero nežinau, ko pritruko, pabandysime tai išsiaiškinti ir su mūsų šios dienos pokalbio svečiais, tačiau tik 3 seniūnaičiai buvo išrinkti per tą pirmąjį etapą, tai Piliakalnio seniūnaitijos seniūnaitis Dalius Sinkevičius mūsų studijoje. Daliau, laba diena. Labai diena. Malonu matyti. Taip pat netrukus prie mūsų pokalbio prisijungs ir kurorto seniūnaitijos seniūnaitė Justina Urbanavičinė, taip pat buvo išrinkta ir Kalvos seniūnaitė Vilma Gustaitinė. Daliaus, pokalbį su tavim norėčiau pradėti nuo to paprasto klausimo. 13 seniūnaitijų, o tik 3 seniūnaičiai. Tavo nuomonė, kokia problema? Kodėl? Ar vasara, ar covidas, ar dar kažkokios priežastys sutrukdė bendruomenių žmonėms ateiti ir išsirinkti savo seniūnaitį? Aš manau, kad galbūt nėra priežasčių šiandien dienai, kuris galima įvardinti, dėl ko netėjo žmonės balsuoti. Tai aš manau, yra tai, kad nuo seniūnaitijos žmonių ir bendruomenė priklauso tas sąmoningumas, sakykime taip, ir žmonės, kurie tikrai supranta, kad seniūnaitis yra tarpininkas tarp savivaldybės ir bendruomenės, tikrai seniūnaičio darbą, manau, dėl to ir... Tie ir atėjo. Justina jau yra mūsų pokalbėje. Labą dieną, Justina. Sveiki. Na štai, Dalius paaiškino, kad vis dėlto priklauso nuo bendruomenės. Tai yra nuo tos seniūnaitijos, ten, kur žmonės supranta, kam reikalingas seniūnaitis, nes daugelis netgi socialiniuose tinkluose teigia, o kas jis toks, o kam jis reikalingas, o ką jis čia mums padės ar nepadės. Tai jūs sutinkate su Daliumi, kad iš tikrųjų tai priklauso nuo bendruomenės, ten, kur bendruomenė yra aktyvesnė, sąmoningesnė, ten žmonės atėjo ir išsirinko savo seniūnaitį. Taip, tikrai taip. Na štai, tai šiandien aš tikiuosi su dviem seniūnaičiais mes pabandysime dabar konstatuoti dabartinę bendruomenį situaciją mūsų mieste ir galbūt pakalbėti apie tą ateitį, nes Dalius jau įvardino, tai tarpininkas tarp bendruomenės ir miesto rotušės. Tai yra miesto valdžios. Ir Justina, norėčiau ir jūsų paklausti, jūsų nuomonė, ar yra dabar tas kontaktas? Šiuo metu bent jau mūsų kurorto seniūnaitija, mūsų praeita seniūnaitė, tai tikrai stengiasi ir sprendė tikrai klausimus su savivaldybe, tikrai aš manau, kad tas ryšys buvo, ta prasme tikrai, nes ir vieni kiti projektai pagalba, tai manau, kad tikrai buvo tas ryšys, pagalba tikrai buvo. Daliau, o ar tai priklauso ne tik nuo bendruomenės, bet ir nuo pačio seniūnaičio, nuo jo asmenybės, nuo jo noro įsitraukti į tą visuomeninę veiklą? Iš tikrųjų, tai pasakysiu, man labai pasisekė. Aš būtent kandidatavau seniūnaitijoje Piliakalnio, kurioje tikrai buvusi seniūnaitė tie sustigavus bendruomenė iki, kaip sakau, maksimumo. Ir šiandien dienai tikrai aš džiaugiuosi, kad paėmiau jos darbą ir tikrai didžiulė padėka yra buvusiai seniūnaitei Gintarei. Didelis darbas, kuris ir sakoma, pati bendruomenė turi įsijungti į tą darbą. Ir tas darbas, aš manau, kad mūsų Piliakalnio seniūnaitijoje jis tęsiasi visus 10 metų ir manau, kad dabar tas rezultatas įrodo rinkimuose, kad mūsų seniūnaitija iš pirmo karto visą laiką balsuoja. Tai būtent žmonių įsitraukimas pas tai projektai gyvendinami, bendravimas su savivaldybe vyksta, bet šiandienai mes einame į aukštesnį lygį, kaip aš sakau, tai yra bendruomenė turi jau įsijungti pati dalyvauti. Ir seniūnaitis yra tik tai tas žmogus, kuris tiesiog perduoda žinę. Taip, ir gal tas ir noras ir yra daugiau kalbėti ir daugiau žmonės pačius paskatinti, teikti tos savo idėjas, savo projektus ir galbūt mes net pačioje bendruomenėje atrasime talentus. Žinant, kad Piliakalnio būtent bendruomenė šiandien turime kalvius, turime grupę, turime kuriamą naują irgi kaip teatrą, bandykime taip. Tai yra va, ta užuomas, kur vis dėlto tai yra pasiekmė 10 metų to bendravimo su seniūnaitė. Justina, sutikite su to, kad kiekviena miesto bendruomenė turi savo ir specifinių problemų. Aš suprantu, kad pats miestas turi tą problemų ratą, kuris yra bendras, bet vis dėlto kurortas ir, pavyzdžiui, Piliakalnėse, jie turi ir tam tikras ypatingas savo bendruomenės problemas. Tai štai, galbūt mes konkretizuokime, kokios jūsų nuomonė yra dabar
aktualiausios problemos jūsų Seniūnaitijos gyventojams, tai yra kurorto gyventojams? Pas mus tai pagrindė, kadangi mums priklauso Dainų slėnis, tai jaunimas labai mėgsta važiuoti tą Dainų slėnį ir tiesiog yra smagu, kad jie važiuoja, kad jaunimas būrėsi, bet tiesiog būtų smagu, kad jie neviršytų to greičio, nes tai yra vis dėlto gyventi ir reikėtų važiuoti 20 km greičiu ir tiesiog kartais jaunimas nesulaiko šito, tai mes tiesiog spręsim, kažkaip galvosim, kaip atribot tiesiog, kad mes galėtumėm saugiau jaustis, nes pas mus labai daug vis tiek važinėja ir žmonių su paspirtukais ir vaikai eina pasivaikščioti ir su dviračiais, tai tiesiog tas saugumas, manau, yra labai svarbu. Kiek aš žinau, prieš Basanavičiaus gatvės rekonstrukciją ten buvo numatyti netgi inžinieriniai renginiai, kurie, na, turėjo stabdyti tų mėgėjų, nes ten atkarpa jau tampa ilgesnė, na ir žinoma, spaudė akceleratorių, ten greitai išvysto, pas ne vieną kartą esu matęs. Tai štai, saugumas, jūsų bendruomenės gyventojų saugumas. Daliau, kokios problemos į Piliakalnio bendruomenę pirmajame Lietuvoje, nes jis yra specifinis? Pritarčiau ir kurorto net Seniūnaitijai ir manau, kad mes suvienysim jėgas, nes tai jūs turite Dainų slėnį, mes turime Piliakalnį. Ir šitoje vat, vietoje tikrai Piliakalnio bendruomenė turi idėjų ir tikrai turi idėjų unikalių, nes mes turime istorinės vietas. Šiandien dienai, sakykime, Piliakalnio bendruomenės pagrindiniai problemos tai yra gatvės. Tai yra, vadinkime, dabar ypatingai pasireiškia po liūčių ir mes matome tikrai didelę problemą, kuri nuo kalnų bėga vanduo į namus ir taip toliau. Bet šitos problemos, aš manau, kad su laiku mes tikrai identifikuosime ir bent surašysime vienas iš pagrindinės, sakykime, gatvės, kurias tikrai reikėtų sutvarkyti, bent jau Lietuvos kanalizaciją. Tai vienas iš tų pagrindinių užduočių. O kita užduotis tai yra tiesiog suvienyti visą bendruomenę. Tai yra būtent išskirtinumo, kadangi turim istorinės vietas ir tikrai turim ką parodyti turistam ir galbūt tikrai ta vieta Piliakalnio bendruomenė galėtų tikrai parodyti tai, ką turi ir tai, ką moka. Aišku, ir ne tik litiškiams, taip, bet ir miesto svečiams. Taip ir svečiams. Galima sakyti, aš nežinau, ar aš būsiu Justina tikslus, jūs galite mane koreguoti, bet kurorte dabar gyvena daugiau vyresnio amžiaus, seniorai, kurie nuo seno gyveno kurortinė dalyje. Štai Piliakalnio bendruomenė, ten mano nuomonė yra jaunesni, nauji kūrėjai, ar ne, kurie pasistatė individualius namus, kurie dar yra dinamiški ir tie interesai gali būti šiek tiek skirtingi. Bet štai ir Dalius sako, kad jūs čia galite surasti daug sąlyčio taškų. Aš norėčiau Justina jūsų paklausti, ar Nemunas netrukdys kurorto bendruomenėje bendrauti su Piliakalnio bendruomenė? Tikrai, kad ne, nes mes iš vis taip galvojam, kad reikia daugiau jungtis visoms bendrai, ten reikėjom padaryti kažkokius renginius kartu, burtis, bendrauti, nes smagu yra, kada visi kartu mes kažką daugiau galbūt ir nuveiksim ir idėjų daugiau kažkaip pasisemsim vieni iš kitų. Tikrai taip, tikrai bendradarbiausiai. Ir dar vienas klausimas, ar jums neatrodo, kad tie patys seniūnaičiai, sutelkdami savo bendruomenės, gali padaryti taip, kad tos bendros miesto problemos galėtų būti išgirstos ir miesto valdžios vyrų ir moterų? Kaip jums atrodo ir Justina ir Daliau, nežinau, kuris pirmasis, bet būtent kai 14 seniūnaičių ar neapsitarę išdiskutavę ateina į miesto netgi tarybą ir pareiškia ir savo nuomonę vieno ar kitų klausimų, nes tų diskusinių klausimų miesto gyvenime tikrai yra. Ar jums neatrodo, kad čia irgi gali būti, na, puiki galimybė išsakyti alitiškių nuomonę, bendruomenės nuomonę? Taip, tikrai manau, kad savivaldybė tikrai tada atsižvelgtų, nes 14 narių tai ne vienas, nes kartais mes ir kreipiamės kokių klausimų, tai tiesiog mūsų seniūnė kažką tarkim parašydavo, ne visada būdavo tas atsakymas, tai bet manau, kada mes visi susiburtumėm, tikrai spręsim daug problemų kartu. O kaip daliau atrodo? Iš tikrųjų, tai pritariu ir kurorto Seniūnaitijai. Ir aš manau, kad vienas iš pagrindinių tikslų, kaip sako taryba, yra 27, o mūsų yra 14, tai yra pusė. Ir šiandien dienai diskutuoti, kalbėtis prie apskrito stalo su miesto valdžia ir padėti spręsti tam tikras problemas, manau, galbūt yra didžiausias ir iššūkis būtent Seniūnaičiam. Tai yra ateiti su problemos sprendimu ir tiesiog pateikti. Ir aš manau, tada mėgit rodys, nes tada įgalamas pasitikėjimas valdžios ir to tarpinio, sakykime, Seniūnaičio ir bendruomenės. Tada bendruomenė visai kitai pradeda žiūrėti į tą pačią mūsų valdžią, tuos sprendimus. Galbūt tie sprendimai, kaip aš sakau, yra sunkus ir kartais bendruomenė reikia susitaikyti
susitaikyti su tuo, kad galbūt nesprendžiami šiandienai, bet jeigu bendruomenė šiandien sako, taip, mes galime pakentėti, taip, mes turime variantą pateikti kokį kitą galimą sprendimą, tai va čia yra pagrindinis galbūt mūsų tikslas ir turėtų būti šioje kadencijoje, aš taip galvočiau, kad būtent seniūnaičiai šiandienai tikrai susibūrtų į tą vieną brandulį ir tiesiog padėtų miesto tarybai valdyti tą patį miestą ir spręsti problemas. Taip, sutinku, nes miesto savivalda tam ir yra, kad jį galėtų tenkinti to paties miesto gyventojų lūkesčius ir teikti jiems kokybiškas paslaugas. Justina, štai problemos yra, jeigu dabar pažvelgti, mes turėjome liūtis, mes turėjome plaukančias gatves, jos plaukė ir Piliakalnio, seniūnaitijos kurorte gal buvo kiek ramiau, mes dabar turime nelegalių migrantų, kurie gyvena čia pat Alytuje, ir štai jūs įvardinote savo bendruomenės saugumą, kas yra svarbu. Kokios dar gali būti problemos, kurias galėtumėt spręsti kartu su miesto valdžios atstovais? Šiaip tai tų problemų tai yra vienas iš tokių, ką aš galvočiau, kad reikėtų irgi mūsų bendruomenė labai galvoja, kur yra link Palinemuną, yra tas, reiškia, pėsčiųjų takas ir jisai yra bendras, tai eina ir žmonės su gyvūnais ir važiuoja paspirtukai ir dviračiai. Mano kažkaip mūsų bendruomenė ir mes taip galvotumėm, kad būtų labai gerai nubrėžti tiesiog liniją, atskirt, kur yra dviračių takas, kur yra žmonėmiai, tai būtų, manau, saugiau. Tai va, vienas iš tokių tikslų dabar būtų irgi va, jau tiesiog kreiptis į savivaldybę ir bandyti domėtis, kaip mes galėtumėm tą saugumą tiesiog išsaugoti, tiesiog, kad būtų saugumo. Dar vienas klausimas ir Daliui, ir Justinai. Daugelį projektų, kurie yra finansuojami europiniais pinigais, biudžeto lėšomis, juose yra nuostatos svarstymas viešas su bendruomenė. Bet mes puikiai žinome, kad daugelis tokių projektų formaliai taip, padedamas pliusiukas, bet realaus svarstymo ir neįvyksta. Daliau, ką reikėtų padaryti, kad iš tikrųjų tai nebūtų formalus, kad iš tikrųjų išdiskutuot, išsikalbėt, surasti kompromisinį variantą ir tada, kaip tu sakai, ir pasitikėjimas valdžia bus ir valdžia pasitikės bendruomenę. Ko reikėtų, kad tas procesas iš tikrųjų iš formalaus taptų tikras, nes visi mes gyvename tą pačiame mieste, visiems mums rūpi, kur mes gyvename ir kaip gyvens pagaliau mūsų vaikai ir anūkai čia. Galbūt vienas žodis yra komunikacija. Tai yra viešas tiesiog paskelbimas žmonėm ir galbūt tas komunikacijos pas principas turėtų būti, kaip jūs ir sakote, ne kažkur tai koridoriuose rotušės išdiskutuotas tas klausimas, bet galų gale su pačiom bendruomenėm. Bendruomenėse tikrai gyvena žmonės su tam tikrais įslaimais, tam tikrom specialybėmis, kompetencijom. Ir tai, ką išgirsti kartais iš bendruomenių, tikrai, manau, tų idėjų ir tų sprendimų yra tokių unikalių, kad tikrai galima spręstus klausimus. Ir aš manau, kad vienintelė galbūt priežastis tai yra nekomunikavimas. Tai yra, šiandienai, kalbant net tų pačių pabėgėlių klausimų, labai galiu pasidžiaugti, kad mūsų pirmam Alytuje bendruomenė tikrai šiandienai žino pilną informaciją. Mes kalbame su jais pačiais, mes suprantame situaciją šiandien dienos. Ir kas vat, yra gerai, kad iš tikrųjų galbūt esą patenkinti, nepatenkinti, bet šiandien dienai kalbėdami, transliuodami tą tikrąją informaciją, iš tikrųjų bendruomenė pasijaučia saugesnė. Ir vat, tas ir yra, kaip ir sakome, jeigu ekstremalių situacijų komisija renkasi, sprendžia ir jos teritorijoje bendruomenės atsiranda tokie centrai, tai ir turėtų... Nieko nežino. Tai turėtų iš tikrųjų kviečiami būti ir tos bendruomenės atstovai. Toliau tam tikros užduotys, tam tikri bendruomenės nuraminimai ir visa kita. Tai yra, vadinkime, normaliai terminais angliškais psai. Ir sakykime taip, ir tada gaunasi, kad bendruomenė dirba iš vien su valdžia. Taip, aš čia, Justina, norėčiau jūsų irgi paklausti nuomonės, nes labai dažnai sakoma, ai, žinote, ten buvo paskelbta, kad ten vyks kažkoks svarstymas tokiu metu, kai, žinoma, darbo metu savivaldybės tarnautojams patogu, žmonėms dirbantiems tai visiškai nepatogu. Mano nuomonė iš viso yra tokia, kad norint bendrauti su bendruomenė, reikia ateiti į bendruomenę. Reikia atvažiuoti į kurortą, reikia atvažiuoti į Piliakalnį ir ten susirinkę žmonės, kaip jums atrodo, ar tai nebūtų toks visiškai kitoks komunikavimo, bendravimo būdas ir tada galima kalbėti kur kas logiškiau, ieškant sprendimo, kompromisinio sprendimo, jeigu toks reikalingas. Taip, pilnai aš pritariu, nes kada būna pokalbis arba tiesiog diskusijos, akis į akį, tai manau, yra visiškai kitaip nei tie susirašinėjimai raštais arba ten tiesiog skambinimas, paklausimas. Taip, tiesiog būtų smagu, kad tikrai savivaldybė atvyktų ir
ir daugiau, kaip sakyt, domėtųsi ir tiesiog tikrai vyksta tie susirinkimai, kas mus tikrai, manau, kad kviesim ir manau, kad savivaldybė išgirs. Na, o čia įdomus, Justina, jūsų pastebėjimas, kad jūs susirinkate, kviečiate ir po pusės metų galėsime pasiteirauti, ar įvyko, nes iš esmės, netgi tų pačių valdžios vyrų ir moterų priedermė yra laiks nuo laiko atsiskaityti taip pačiai bendruomeniai, miesto bendruomeniai, susitikti su jais, išgirsti. Aš norėčiau Daliu paklausti, kiek tokių susitikimų per pastaruosius metus buvo jūsų Piliakalnio seniūnaitijoje, kai jūs galėjot pamatyti visus valdžios vyrus ir moterus, kurie atėjo pas jūs ir sako, na, o dabar diskutuokime, dėstykite savo problemas, ieškokime sprendimų. Aš manau, kad tų susitikimų buvo, bet tie susitikimai buvo jau su tam tikrom nuostatomis. Tai yra, tai ne diskusija, tai yra sprendimų atnešimas bendruomeniai. Tai ir būtent suponuodavo tam tikrą priešpriešą. Kaip aš sakau, pirmas dalykas tam, kad gimtų sprendimas, jūs turėtumėte ateiti į bendruomenę ir sakyti, mes manome taip, o kaip jūs manote? Ir va tada mes galėtume surasti vieną bendrą vardiklį, kurį sakykime taip, mes suprantame situaciją, mes žinome tam tikrus dalykus, jūs žinote finansus, jūs visą tą. Tada, kada bendruomenė išaiškinama tas dalykas, tada tas nėra supriešinama bendruomenės tuo. Dabar, kaip atvažiuoja ir sako, konstatuoja faktą, ir tada bendruomenė, kaip jūs manote, pasipriešinimas, jo, sprendimas priimtas, pasipriešinimą tikrai 100% gauna, kaip aš sakau, tai tas diskusija jau čia nevyksta. Čia jau vyksta, kaip aš sakau, sako, mes dabar diskutuojame su jumis. Nes, kai jūs jau atvažiavote su priimtu sprendimu. Diskusija yra tada, kada mes susėdame ir diskutuojame. Pliusus, minusus. Taip, Justina, štai, prieš kurį laiką Dainų slėnyje vyko automobilių lenktynės. Tai aš norėčiau jūsų pasiteirauti. Ar prieš duodant tokį leidimą toms lenktynėms su jūsų bendruomenė buvo kalbama apie tai? Šiaip tikrai mes nežinojom, tai va būtent ir už tai ir jau, kaip aš jau perinsiu tą visą valdžią, tai tiesiog noriu, tiesiog bandysim su savivaldybe kalbėti, kad bent mūsų informuotų, kas vyksta mūsų, tarkim, Dainų slėnyje, vyk bent 2-3 mėnesius į priekį, nes mano, mūsų seniūnaitijai tai buvo staigmena, nes aišku, renginiai, tai renginys, kas buvo paskelbtas, bet tiesiogiai, kad būtų gautas raštas, kad to renginys bus tikrai senių negavo. Na štai, čia dar vienas, Daliau, ko gero, iliustruojantis pavyzdys, ar ne, kad sprendimas yra, nu, po to galbūt kartais paklausime, o kartais nepaklausime. Aš noriu šiandien padėkoti mūsų pašnekovams, Kurutos seniūnaitijos seniūnaitė Justinai Urbanavičinei. Mes nespėjome pakalbėti apie planus, jeigu galima sutilpti į vieną sakinį, ką jūs kaip naujoji seniūnaitė planuojate daryti kurorto bendruomeniai? Šiaip tai tęsime mūsų, grinai, mūsų tęsime seniūnaitės darbą. Toliau rengsim visokius renginius, turėsim savo, švenčiam vis kiekvienais metais kurorto dieną, švenčiam rašytojų dieną, sakyt sakant, tęsim tolimesnius planus visus, tęsim renginius, turim daug idėjų, bandysim įgyvendinti. Nesakote, kad prieš jūs buvusi seniūnaitė nieko nedarė, o štai jūs dabar pasaulyje apversite aukštyn kojom? Ne, tikrai labai tikrai norim mes bendruomenės, netgi vardu pasakot Genovaitė Žiūrinskienė, nes tikrai jinai padarė visą startą, mes ir turim savo vėliavą, turim savo marškinėlius, tai tiesiog labai didelis ačiū jai, tikrai, nes startas yra visą laiką sunkiausias. Daliau, o štai, kokie jūsų būsimieji planai, jūs kalbėjote apie tą bendrą tokį didelį strateginį tikslą, kad išgirstų, kad diskutuotų, kad ieškotų bendrai sprendimų, o jeigu konkretizuojant, ne tik nuotekos, ne tik liūtis, ne tik Piliakalnio išskirtinumas, kas yra didelis pliusas, bet kas dar? Gal pirmoje vietoje pastatyčiau bendruomenę. Tai yra tai, ką mes turime šiandien unikalos arba gyvenančio pirmam Alytuje. Turime įmonės, turime švietimo įstaigas, turime pačią bendruomenę. Bendruomenės informatyvumas, kas vyksta mieste. Per 2 su viršum metų teko tikrai stebėti bendruomenę ir tikrai kai kuriais atvejais bendruomenė didelės informacijos negaudo. Kaip ir minėjo kurorto seniūnaitė, tam, kad tikrai suvienyti bendruomenę, COVID-o, sakykime, būtent pandemijos atveju nespėjome išvendyti vėliavos. Tai yra simbolio, kuris šiandien dienai bendruomenė tuo ir vadovaujasi. Tai simbolį, kurį sukūrė vaikai ir šiandien dienai tikrai kartu su buvusi seniūnaitė to nespėjom padaryti. Tai reiškia, pirmas iš dučių tai yra simbolis. Tai kadangi, kaip aš sakau, bendruomenė visą laiką kažko tikisi ir kažkur lygiuojasi, tai vat, sakykime, mūsų tolimesnis darbas ir bus, kad ta bendruomenė tikrai pradėtų pati veikti. Nes seniūnaičiai yra gerai, seniūnaičiam darbą užkrauti galima, bet iš tikrųjų, ar pati bendruomenė to nori? Tai vat mūsų vienas tikslas yra bendruomenė. Antras
tai yra renginiai. Trečias tai yra švietimo įstaigų pajungimas į bendruomenės veiklą ir vaikų, sakykime, tam tikrų užklasinių veiklų dirbant su bendruomenė, tai yra su asmenimis, kurie šiandienai tikrai nereikalauja, gal sakysiu taip, žmonės, kurie su negalia, kad galėtų tikrai pasirūpinti. Tas yra vienas iš pagrindinių dalykų. Tai, ką darė ankstesnė Sinaitė, tu jie darbai, jie toliau eis ir tikrai nieko naujo, o galbūt, jeigu ir bus kažkas tai naujo, tai aš manau, kad tai bus tik tai visiems į to, kad galima pasiekti daugiau. Sutinku su jumis. Justina, sutinkate, kad ko gero daugelis mūsų bendruomenių neturi ir vietos, kur rinktis. Iš esmės turėtų būti tos viešosios erdvės, o švietimo įstaigos tai yra viešosios erdvės, jos yra išlaikomos iš visų mūsų biudžeto pinigų. Jos turėtų tapti, mano nuomone, tais bendruomenių centrais, ten, kur nėra kitos alternatyvos. Tad aš nebejau, kad ateityje mes galėsime padiskutuoti ir su kitais seniūnaičiais, tikėkime, kad jie bus išrinkti ir padiskutuoti tomis aštriomis temomis, nes iš esmės visa tai, kas yra mieste, yra skirta, turi būti skirta miesto gyventojams. Šiandien, Justina, ačiū Jums, sveikinu dar kartą, linkiu geros kloties. Ačiū. Dėkui ir Daliui Sinkevičiui, Piliakalnio seniūnaičiui, kuris taip pat turi, kaip matau, nemažai energijos ir noro, o svarbiausia, kad iš tikrųjų seniūnaitijų bendruomenės, jos turėtų galimybę išsakyti savo nuomonę. Bet kokiais aktualiais klausimais tame mieste, ar šlaitas važiuoja, ar vanduo užpila mūsų gatves, ar šalia mes turime bendruomenę, su kuria kol kas negalime bendrauti, ar ne, aš kalbu apie nelegalius migrantus, bet kurie yra čia pat pirmajame Alytuje. Ir tai kai kam gali būti labai didelė problema. Nekalbant, mano nuomonė, tokių problemų tu neišspręsi. Ir saugumo jausmo mūsų mieste tikrai nepadidės. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Gyvas miestas visada gyvas. Socialinės, urbanistinės, ekonominės aktualijos. Laidoje Gyvas miestas. Kiekvieną trečiadienį 14:30. Kartuojama ketvirtadienį vakarais bei savaitgaliais. Gyvas miestas visada gyvas.